Sveiki visi! Iš praeitą video pridėjau kelis trumpas ištraukėlius, kad nors koks susipratims susidarytų, kas buvo daroma. Ir gerą žiūrėjimą jums. Nuklėja jau matyt sudžiūva. Praėjo biškų laik čia mum. Biškį tik ventiliatorių pasitvarkėm tau šilumėnį. Įdėjom termorėlę, kad pats lauk išsijungtų. Nu, greičiausiai nebepabėgs čia. Kad atleisi. Va. Kolega čia darboja, žodžiu, negaus spėti, bėgti iš paskui su kamerą, filmuoti. Lenčiai paruoši, čia kita lova. Bus ryto greičiausiai pradėsim tai daryti. Tai mūsų kojų čia višims iš spaustų skleis čia nuvaliau, žodžiu. Kiek sugebėjau, nes parodysiu jums. O, su tokiu įrankiu, bet čia man toks mažas, beleikstas šepetys. Ir kažką labai sunkia bei prigauti. Valyti. Ar naują šepet pirkti. Kaip tep, užbrėžti. Jāsien, su tokį aparatu. Biški pošknais, kā man biški paleidī įsijungt, lauk. Gavīt, ka šāp kitēp įsijungt. Makyta, prisimēsvės ūkiu apsaugu prisidīt. Jā, saugu. Nu, va, lēns paruošas un šļipautas, saksēm, furnitūra. Furnitūrai pas mūsų tokiai, va, geležė. Tai va, parodysiu. Kietą dalį. Kitą dalis atrodo tep. Žodžiu, anė susikabint tokiu būdu, paika gan tvirta. Gal jaukinga atrodo bištos bliekas toks, kiek čia gal, sakyčiau, milimetrą nuo storumo, bet tvirtoma, nu tikra, kad užtenka. Lova. Čia ir nuomas, sąlygom naudotas lovas ir tokį furnitūrą naudojam, kiti nepasitik, sakė, jaukinga atrodo, bet iš tikrųjų laika. Čia turėjom biškai kitoj gamintojai tų geležių. Bet nežinau, nei gal ten dasu tokias ragiukas į to medį įsikabint, kažko man nepatiko, žodžiu, stebė prikrauti. Tuos būtent tuo gamintojos neįgauti, tuo momentu neturėjai, nusipirkom kitą. Ausis čia yra ukrainietiškas. Žodžiu, su ausiai reikala tokiai, čia yra labai keits, nežinau, nes buvo susidurši Lietuvo, kad būtų tokiai tom ausiaus. Medvarš tiesiog tik grauština jam. Įgreišti, paprasčiausiai to medį. Jeigu biški graušinė, tai taikė, ten plonesnį panaudoja, tu jau sakė medvarš lūšt. Medvarš naudojam Burts firmas. Jo, nesakyčiau, kad kažkokie iš senokų, tai medvarštai. Oi, garėkau pasimėjau. Neapspėjau galvoti, šnekėti ir galvoti. Nu, kad kažkokie iš senokų nusipirkis, tai dar niek nesakyčiau, kad net lūžinė. Šiaip jau ursinė, manau, turėtų būti biškrimtesnė. Plakit kažkap net atgaunas čia man. Rūkst ir dūmo, kai grįžti tokiaus.
Dabar susisukinėjam tik tas pudo medvarštis, nes tas gėliui vis tik reikės nusukinėti. Prieš dažymą dažom be geležių. Čia nedažyta bus, čia bus beicauta. Bus spalva, kažkur pilka gal, neprisimenu tiksliai. Tai jeigu nudažytų, čia grūtelis kažko dar matau, tam pirmiausia tam nukriokšti, čia garantuota nusikruošta. Čiužinių įleidimą dedam standartišką 10 cm. Tai čia matuojam dabar 12. Vis grotelė, ten panašia gausis 10 cm, 10 subiškį. Grotelį leidimo padaryti. Na. Tepam klėją tropnę. Man kolega nerimaujant, nor baisės lipaut. Pasiems 320 popieriams, tren, sak, kažko silpna teja. Dar apkaltin manėm, sak, padėjo neveito popierį. Apgavavo šanu. Ant mašinėlis. Šiaip su 100 mes ten šlipuojam. Man pasitaik 320. Nu, žodžiu. Dar reikia paėžyti lentos teisom. Jei ką dar šito pagalioko gal lent išteisinti. Kol nėra prisakt. Teplius laik medvarštis paimdavo, kiek reikėdavo, dabar kažkap netičiau vein pritrūko. Nereikėdavo neskaičiuoti, jam į turikti iki grek. Nusvais negeru, bet tep jau būn, kad daug metų dirbi. Čia jau kauja, aišku. Pinki, 2. 5, 2. Dedam su tos paties makytinės kaladukas. Nu, žodžiu, tu jau neberodys. Rodys, kaip surinksim. Nu, va, klei sutepim. Liek spaust. Nu va, žodžiu, šį vakarą darbus baigam, kleis išsivalysim. Atsisveikinam iki rytojaus. Susimatysim. Septyni. Turim įrankį, tą sakau. Nu va.
apsakiau po vīna. No, pudu medvaršs. Dar reikės nusakinėti prieš dažom. Dar reik prisukt tam pagaliau per vidurį. Liekioka. Tiep kažkap. Skylius grįžti būtiniausia. Kaip minėjau. Tai va. Nu, bet girdi. Nu, i va, toks mums statinys gavos. Aha. Tada, liuks. Biški gal. Man čia patraukiau, kad praeit gal. O, žodžiu, varkelį nebe. Tai apgalvos. Gerai. 20 cm aukštės turi būti. 20 cm aukštėsis į. Nu, va, turim pagalį jau vidurinį pasiruošę. 2,11 m bendrus yra ilgis lovos. Ir kad im 19 mm. 19 minus 19, gaunasi 1,992. 1,992. Biška, kad bumbaliaut kraštas. Kita dalis, čia kur sokas atrodo tep, čia kur prie lovos sokas. Ranėdvi irgi taigi būtų susikabin. Gaunasi toks tverts įjungiams. Iš skilutis, kad nieks neskiltų. Aš gerai atmatavau, nebus trumšai, sprindi. Tokį. Taip atrodo čia lovo vistas susikabinėms. Ir kitą pusę. Esame iškoti grotėlių pjauvat. Darytais, tiksliau, nes nėra iš ko pjauvat dabar. Grotėlių žiūriu, čia pridaryta, bet tanos kažkoks vis trūms atrodo. Jo, po 1,40 m, rek po 1,60 m. Išrausiau čia kelis toks lintelis. 3 penketukai iš juodo auksnį, vienas greičiausia stūrs atrodo bus 6 toks. 5-7 iš peržą. Tai šias grotėlis greičiausia iš tų lentų čia montavovo. Gal tą tik nereikėti, bet iš tų 3 auksninių galvoju gal neužtekti. Hotelis, kad aš darau, aš nieko neteisu per leistovą. Iš karto varau per reismusą. Gerai, biški kumpa, grotelį nieko nedarys. Paskiau, ką reik per zeimą ar išpjauti, čia tus kraštus nuteis ir teik.
Dar kojai padirbt tam. Pagaliau čia man. Matau, jeigu rodam 27 nepilnas, tai reikia daryti 25,5 kojai. Pagal radau kažkokį, bet kojai kažkur mėties. Reiklėnis padarysi. 25,5 nutarėm. 20. Aha. Gal kažką reikia apipjaustyti, kad solidžiau atrodytų man. Apšlifuoti. Da, tiesiog tik reguliuojam varžtėlį, ne pas visų grindis ten. Lygis tai ir ypač pas mūsų. Kažkų užsibrėžiaus tų pieštų panašią kaip savinti. Niek matyt negal. Iškom bedari, grįžam skylius koje. Koje kiti dara, kiti dada 2 kojas. Mes dadam 1, aš dedu 1. Nežinau, kažkap tas boļks tikrai, ka nelūš nu to. Nors tu pat koji prisimeni ir sugebėjai kažkas nulaužti. Gal traukom plovu kažkap. Bet kap, tokį klientą mums pamokė. Neberanda dabar medvaršį kažkap. Kap tokį klientą mums pamokė. Dabar šauna medvaršės kokias 140 ant 6. Klijų, jų nieks neblūšta. Tikrai, kad atsirasti 30, galbūt kažkada buvo problem, prisimenu, tokia atrasti, tai jau radau, kaip štičiom šį kartą, greitą. Biškį susukam. Radau, 10. Jeigu čia 10 buvo. Nu, šaunam tokį. Tokį. Paskiau tokį. Nu, pataiko. Lonks ver. Nu, va. Brutelis abliuoja man 16 mm. Pilna to užtenka. Ir taip neamortizau. Kiek pjauti? Čia 1,28 m, 29 m.
Opa, čia dar neįvirtau hilų. Būtų gavėjus vaizdelis. Ką? Kažkop. Jaučkuoju. Nebepakilo. Būt dolks sugrindai pakilai. Peškinam grotelis. Sargės albo perk. O tai jau komentuoti pradėt. Nu, va, kaip minėjau, lieka nusakinėti furnitūrą ir ruošti dažymų. Kas iškentėjot iki pat galo, bus dar video. Žodžiu, dažyti dar greta nedažysiu, nes ir dar į to pat komplektą ir komodą daryti, dar 2 spintelės daryti prie tuos lovas, įkelsiu nuotrauks, parodysiu, ko būtent darysim. Taip, kad prenumeruokit kanalą, kad jūs nieko nepraleistumėt. Ir šiam kartu atsisveikinu su jumis. Iki.